Nu, aš pasakyčiau, kad dabartinė regionų politika yra regionų naikinimo politika. Negali sakyti, kad jos nėra, jinai yra, bet jinai yra tokia, kad regionų neliktų. Vilnius šiaip yra neišsisprendęs pats kaip miestas daugybės problemų. Kamščių, gatvių, nežinau, kur gyventi. Jau su dabartiniu gyventojų kiekiu. Jisai turi rimtų labai problemų, kurių, tai nežinau, kuom čia reikėtų pasinaudoti visiems, suvažiuoti visiems į Vilnių ir tada galutinai čia viską užkišti. Jeigu žemės ūkis bus stiprus, jeigu žmonės turės galimybes imtis šitos ūkio šakos, tai tada bus daugiau ir jaunų žmonių norinčių gyventi regione. Sveiki visi žiūrintys mūsų prezidentinius pašnekesius, aš Dovlas Petkus, šalia manęs Lietuvos valstiečių ir žaliųjų sąjungos kandidatas į Respublikos prezidento postą Aurelijus Veryga. Aurelijus, sveiki. Sveiki, Dovlas. Aurelijau, iš tikrųjų vienas iš, na, tokių aktualiausių tiek jūsų partijai, tiek jum pačiam programoje punktų yra regioninė politika. Ir kaip vienu pirmiausių dalykų jūs ir išskyrėte tai, kad gražinsite realų, o ne deklaratyvų požiūrį į regionų politiką. Tai kuo ta dabartinė regionų politika yra deklaratyvi ir kodėl ta regionų politika mums svarbu yra turėti? Nu, aš pasakyčiau, kad dabartinė regionų politika yra regionų naikinimo politika. Negali sakyti, kad jos nėra, jinai yra, bet jinai yra tokia, kad regionų neliktų. Netgi dabar Seime yra tokių organizuojama diskusijų apie milijoninį Vilnių, apie tokius dalykus, kad, nu, yra kalbama apie tokius dalykus, kad ilgainiui Lietuva liks 2-3 miestų valstybė, kad visi čia vis tiek suvažiuos į miestus. Ir tiesą sakant, dabar daroma viskas, kad taip ir atsitiktų. Tai aš galiu labai konkrečius pavyzdžius pasakyti. Jau pačiam teko lankytis ne vienoj ugdymo įstaigoj, kurioj dabartinės vyriausybės nustatyti reikalavimai yra nepakeliami ir jų tiesiog neliks. Nu, pavyzdžiui, nustatytas reikalavimas gimnazinėse klasėse vyresnėse turėti ne mažiau kaip 21 moksleivį. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad jeigu nebus to 21, o bus 20 arba 19, ten nelieka visos klasės, o gal net ir kelių klasių. Tai dabar, jeigu mes kalbam, kad regionai turi būti gyvybingi ir kalbam, kad ten turėtų atvažiuoti jauni žmonės, kurie galėtų ten kažkokį verslą vystyti, galėtų auginti vaikus, kuo jie ten važiuos, jeigu ten nebėra mokyklos, nebėra darželio, nebėra infrastruktūros, nebėra, nu, nebėra sveikatos priežiūros įstaigų, nebėra vaistinės, nebėra šeimos gydytojo, tai ką ten veikti nuvažiavus? Kokia yra prasmė ten važiuoti, kad paskui važinėti po 40 km vežiuot vaikus kažkur į rajono centrą, kur yra mokykla. Tai visi šitie dalykai, jie privalo būti sustabdyti. Dar daugiau. Nu, mano supratimu, Lietuva yra užsižaidusi su tuo, nu, kaip sako, efektyvinimu, optimizavimu, dar viso racionalizavimu, nežinau, čia tų žodžių visokių prigalvoja labai mandrų, bet jie visi iš esmės reiškia Excelio lentelėje gale sueina skaičiai ar nesueina. Ir pasižiūri, kad jeigu ten kažko truputį trūksta, nu, tai reikia čia suprask, optimizuoti. Ir yra taip sakoma, kad kodėl uždaro mokyklą ten ar uždaro dar kažką, nes yra per mažai gyventojų ir neapsimoka. Tai ką tai reiškia? Tai reiškia, kad tu visam laikui pasakai, kad tas regionas neturi jokios ateities. Nes jeigu sunaikini infrastruktūrą, tai tu galima ir greičiau ją sunaikinti. Perkas griovi per kelią, nukirp klaidus elektros ir ten per 2 dienas nieko neliks. Tai kaip dabar yra daroma ilgesniai perspektyvoje, bet iš esmės veda lygiai į tą pačią. Lygiai į tą patį tašką. Aureliau, gal čia yra kažkokie natūralūs procesai, nes vyriausybė dabartinė bene taip ir pateikė šitą poziciją, kad tie regionai nyksta savaime, žmonių ten nėra, jų mažėja, tai ir, jie ir priima turbūt tokią poziciją, kad koncentruokim tada visus pinigus į Vilnių, kaip net buvo iškelta idėja, kad visa likusi Lietuva turėtų pasinaudoti augančio Vilniaus potencialu, ar ne išlietis prie jo, atvykti jį. Tai gal čia kažkokie natūralūs procesai, kurių jau nebesustabdys politikai, ar čia kaip yra? Nu, pirmiausia, tai dėl Vilniaus. Man labai įdomus tai yra tie pasakymai, kai
Vilnius šiaip yra neišsisprendęs pats kaip miestas daugybės problemų. Kamščių, gatvių, nežinau, kur gyventi. Jau su dabartiniu gyventojų kiekiu. Jisai turi rimtų labai problemų, kurių, tai nežinau, kuom čia reikėtų pasinaudoti visiems, suvažiuoti visiems į Vilnių ir tada galutinai čia viską užkišti. Nu, tai kur tie žmonės dėtųsi? Kas čia vyktų? Juk jokia plėtra nėra normaliai suplanuota. Nei ten, kur žmonės įsikuria aplinkui. Nei mokyklų ten, net aplink Vilnių, nei darželių yra, tai kur vaikus dėt, tai kuom čia reiktų pasinaudoti, aš tiesą sakant, nesuprantu. Jeigu visi įsivaizduoja, kad čia užtenka supilt pležą vidury Vilniaus ir visi jo turi pasinaudoti, tai Lietuva turi pležų geresnėse vietose ir šito aš nesiūlyčiau čia šunų ir katinų privaryti naudotis yra geresnių vietų. Bet jeigu kalbėt rimtai dėl regionų, ar čia tikrai jie natūraliai atnyksta ar ne, čia yra toks vištos ir kiaušinio klausimas. Nu, žinot, tą diskusiją tokią, kas pirma, višta ar kiaušinis? Tai, regionai ar Vilnius? Jo, regionai ar Vilnius. Tai ar čia viskas vyksta dėl to, kad tie regionai natūraliai nyksta? Kai kur gal ir taip yra, turbūt rasim tokių vietų, kur nu tiesiog neliko gyventojų, tai nu nieko nepadarysi, tai jeigu nebėra žmonių visiškai, nu, tai ten turbūt nebus kam ir dirbt, nei mokykloj, bet mes šnekam ne apie tokias vietas, mes šnekam apie vietas, kur ir vaikai tebėra, ir mokytojai tebėra, ir infrastruktūra tebėra, nu viskas ten veikia, viskas ten sukasi ir dėl to apsimoka ar neapsimoka, šitos vietos yra uždarinėjimas dabar. Vat jos yra naikinamos. Tai jeigu mes sakom, kad regionuose galim ir turim pasistengti, kad jie atsigautų, o tą galima mano supratimu padaryti, nes yra dvikryptis judėjimas, taip dalis žmonių renkasi važiuoti didmiesčius, nu yra taip, ar ne, yra jaunų žmonių, kuriem gal patinka miestietiškas gyvenimas, jie nori kažkokius dirbti darbus dideliuose, ten nežinau, ofisuose, gyvent naktinį gyvenimą, bet ne visi tokie yra. Yra žmonių, kurie atvirkščiai migruoja iš to šurmulio ir ieško ramesnio gyvenimą ir tokios aplinkos, kuri būtų saugesnė, paprastesnė vaikam augint. Ir regionaigi tą gali pasiūlyti. Ten nėra kažkokių kamščių darželiuose ar mokyklose. Ten į darbą nereikia važiuoti valandą. Ten viskas yra vietoje. Ten yra gamta, ten yra, nu, yra natūralūs produktai, tų pačių ūkininkų užauginti, kur tu gali įsigyti. Nu, tai yra gėris, kurio mes nesugebam vertinti. Ir jeigu ten atsirastų darbo vietų dar, tai vat regionuose galima pasistengti ir tą padaryti. Tai reiškia suteikti. Vienas iš mūsų tokių konkrečių siūlymų yra prilyginti mažas gyvenvietės, sakykime, ar miestelius, kurie turi apie 2000, sakykime, gyventojų, prilyginti laisvosiom ekonominiam zonom ir ten verslam, kurie investuoja bent milijoną ir sukuria bent 10 darbo vietų, suteikti mokestinės lengvatas, nes dabar regionuose, nu, yra tokių, sakykime, sėkmės gal istorijų, pavadinkim, kur yra atėję didelių verslų, nu, pastatytos didelės gamybos įmonės, ar ne, ten dirba šimtai darbuotojų, bet mano supratimu, tai mažam regionui čia yra ir tam tikra rizika. Gerai, kol gerai. Yra, pavyzdžiui, didelis baldų gamintojas. Nu, ir staiga įvyksta ekonominė krizė, ar ne. Ir baldai ne ta prekė yra, kurią pirmiausiai žmonės perka, nu, tai reiškia, visas regionas yra pakabintas ant kažkokio vieno, ant vieno gamintojo, ant vienos įmonės, kuri gali ir bankrutuoti, ir tada šimtai žmonių iš karto lieka be darbo. Tai mažesniam regionui ekonomiškai yra daug sveikiau, racionaliau ir saugiau turėti mažesnių įmonių, kurios yra nedidelės, ne šimtai ten darbuotojų dirba, bet jom šiandien nėra iš ko pinigų pasiskolinti. Niekas jom tokiom neskolina, mokesčiai yra dideli, ir žmonės tiesiog to nedaro. Tai vat visą šitą sujungus, aiškiai, užtikrinus kritinės infrastruktūros išlaikymą, švietimą, sveikatos, su kitų ko reikia, suteikus tam tikras mokestinės lengvatas,
galima padaryti taip, kad žmonės tose mūsų gražiose vietose, nu, jie norėtų gyventi. Būsto įsigijimą, pagalbą jaunom šeimom, ką mes praėjusioje vyriausybėje sėkmingai darėm ir kas turėjo tikrai didžiulę paklausą. O dar grįžtant šiek tiek prie švietimo įstaigų, tai tektų naikinti tuomet liberalų įvestą praktiką, kad švietimo sistemoje finansavimas vyksta tais vadinamais mokinių krepšeliais. Nes regionam tai yra, nu, tiesiog nepražutis. Net ir miestuose šita sistema neveikia taip, kaip jinai turėtų veikti. Jinai ir ten iškreipia sistemą, prikūrė galimybę privačiom didelėm mokyklom. Čia nekalba apie mažas mokyklas, kurios tokios labiau nišinės, bet didelėm mokyklom, kurios siekia pelno, tai yra jau ištisi mokyklų tinklai privatos, kurie ima dar papildomus didelius pinigus, bet regione tas mokinio krepšelis, jis tiesiog yra pražutis šito mokyklom ir reikėtų grįžti prie biudžetinio ugdymo įstaigų finansavimo modelio, kai yra mokyklai tiesiog duodamas biudžetas tam mokytojų komplektui išlaikyti. Ir nesvarbu, ar 12 klasė yra 21, ar 18, ar 15 mokinių, nes privačio mokyklom tokio reikalavimo niekas net ir nekelia. Kitaip tariant, dabar regionų gyventojai yra iš esmės diskriminuojami, ar ne, nes jie taip pat yra mokesčių mokėtojai, o pagalbos ar tos strategijos iš valstybės pusės jie nesulaukia, kaip tik sulaukia dažniau mažesnio finansavimo keliam sveikatos arba švietimo įstaigų uždarinėjimo. Nu, yra tokių netgi cinikų, kurie drįsta čia iš dabartinių valdančiųjų, kurie drįsta pasakyti, tai kam čia reikia tuos kelius tvarkyti regionuose, jeigu Vilniui dar visi nesutvarkyti. Nu, tai kadangi jis po tą Vilnių važinėja, man atrodo, kad čia yra pagrindinė vieta, kur visi turėtų važinėtis. Tai aš nesakau, kad kelių Vilniui nereikia tvarkyti, bet nu net pats požiūris, ką tai reiškia, kad kol nesutvarkėm dideliuose miestuose, tai mes regionų netvarkykim. Tai visur turi būti investuojama ir visur turi būti tvarkoma, nes infrastruktūra yra tas lemiantis veiksnys, ten žmonės važiuos ar nevažiuos gyventi ir jeigu ten nėra kelio, arba tas kelias yra nepravažiuojamas, nu, žmonės nekvailyje, nevažiuoja, nu, negali važiuoti kažkokią vietą, kuri iš esmės yra negyvenama. Yra tokių entuziastų, kurie ir vidury miško gali gal ir be kelio, ir pešiom ateiti, ir, bet kaip vaikus ten auginti. Čia yra iš esmės labiau tokia kazuistika, negu normalus gyvenimas. Nu, šiaip įprastai žmonės taip nesielgia, jie visgi ieško vietos, kur yra Ir infrastruktūra išvystyta, ir yra saugu privažiuoti, nes, nu, turėkim galvoje, kad žmogui ne tik pačiam reik nuvažiuoti, įvykus nelaimėjai, ten turi atvykti ir gaisrinė, greitoji pagalba, policija, tai jam irgi reikia privažiuoti, visa tai turi funkcionuoti. Kitaip tariant, viešųjų paslaugų infrastruktūra regionas turbūt tampa lemiančių veiksnių jaunom šeimom įsikurti, ar ne, ypač tokiame laikotarpėje, kai gyvenam, kai mūsų, na, jau tiesioginiai darbai yra dažnai ir prie kompiuterio, arba netaip susiję su kažkokia tai konkrečia vieta, tačiau viešos paslaugos vis dar išlieka kritiškai svarbiausių sprendimo dalykų, kuris leidžia jaunai šeimai apsispręsti, nei atsiras tam regione ar ne. Tikrai taip. Nu, darba, vat, kaip teisingai ir paminėjot, jeigu tai yra kažkoks programuotojo darbas ar nuotolinis darbas, taip jį gali atlikti nuotoliu tame pačiame regione, ten gyvendamas ir tikrai mes turim nuostabių vietų prie žerų, prie gražių kraštovaizdžių, kur žmonėm, nu, tai yra atgaiva, bet yra tokių dalykų, kurių kompiuterių ir nuotolių per internetą nesuteiksi. Nu, tai gydytojas nepagydys tavęs kabelį įjungus kur nors, į kurią nors vietą. Vis tiek jisai turės, nu, greitoji pagalba turės atvažiuoti į vietą. Ne? Gydymo paslaugos nuotolių nesuteiksi. Pakonsultuot, pakalbėt gali, bet jeigu reikės kažką daryti, vis tiek reikės fiziškai tą padaryti. Tai visa tai turi būti. Ir aš galvoju, kad turi būti nubrauktas jau dabar brūkšnys ir pasakyta, kad baigiam su šitais optimizavimais. Ir tiesą sakant, čia net ir kažkokie dideli pinigai nesusitaupo viską optimizuojant. Nes
jeigu žmonės pajuda kažkur į kitas vietas, kuriems šitų paslaugų vis tiek reikia, tai ką mes ten sutaupom? Nieko mes nesutaupom. Ir jo labiau, kad tai nėra labai dideli pinigai. Ir tos ugdymo įstaigos, kurios dar veikia, jom nebūtinai reikia duoti iš karto daugiau pinigų, jų iš jų netimti bent. Mhm. Tai jeigu sumažėjo vaikų skaičius, palik tą pačią pinigų sumą. Ir jinai kuo puikiausiai išgyvens, tai kiek tenka bendraut, tai sako, mes puikiausiai turim dar ir mokytojus, užtenkam ir pinigų, ir esam susitvarkę, renovavę, patalpas, ten viskas yra paruošta, padaryta. Tai man atrodo, čia net labai neūkiška yra dabar va, taip elgtis. Žinant, kad dar didelė mieste ne visos mokyklos yra ir sutvarkytos, regionuose jas paprastai ten ir renovuotos, ir sutvarkytos, išdažytos, paruoštos, tai tik tai gyvenk ir norėk. Aurelijau, jūs kalbant būtent apie švietimo ūkdymo įstaigas regionus, jūs paminėt tokį dalyką kaip visos dienos mokyklos modelis. Tai kas tai yra, jeigu taip paprastai būtų galima žiūrovam papasakoti ir kodėl tai turėtų jiems būti svarbu? Nu, čia mes kalbam pirmiausia apie pradinės klases, apie tą visos dienos modelį ir kodėl tai yra svarbu. Tai yra svarbu žmonėm, kurie turi vaikų, juos augina ir ypatingai, kol tie vaikai yra tokio amžiaus, kada dar patys savim negali pasirūpinti. Ar ne? Ir su jais turi būti suaugęs žmogus, su jais kažkas tai turi užsiimti. Ir jeigu mes norim leisti tėvam dirbti, tai visos dienos mokykla yra tas būdas, kuris leidžia ir vaiką ugdyti, užimti jį tam tikrom veiklom, nepaleisti ten tiesiog sėdėti kažkur prie telefono ar prie kompiuterio, kad jisai nesilavintų, nes dabar matom, kad labai yra pasikeitęs bendrai vaikų elgesys, kai anksčiau būdavo pilni kiemai vaikų, kurie ten žaisdavo, vienas su kitu bendraudavo, dabar praeiktai beveik visur tuščiai jų nesimato. Tai visos dienos mokykla yra tas sprendimas, kuris leidžia ir užimti vaiką, ir tuo pačiu metu jį gali ugdyti. Tai gali ugdyti vairiausius dalykus, yra ką ugdyti. Ir yra vaikų, kuriem įdomu yra fizinis aktyvumas, yra vaikų, kuriem yra įdomu kažkokie kiti dalykai. Tai kas tai bebūtų, kažkokie robotika ar dar kažkas, kas vaikų yra įdomu. Ir tai padeda vaikus užimti, neapkraunant tėvų, dažnu atveju vėlgi nepakeliamais kaštais, kai ta popamokinė veikla, kurią norima užimti vaiką, be proto kainuoja. Ir tėvai vėlgi sau to neišgalėdami leisti arba neturėdami tiek laiko, kad visur suvežioti, vaikas lieka tiesiog namie ir jisai sėdi prie kompiuterio, sėdi prie telefono, paskui visi pergyvena, kaip čia yra, kad jie nepabėga, nepaina, serga ir taip toliau. Tai visos dienos mokykla leidžia užimti vaiką, leidžia jį ugdyti ir leidžia tuo pačiu metu tėvam būti darbo rinkoje, leidžia jiem dirbti, leidžia užsiimti savo veiklą, o vakare baigiasi darbas, visi grįžta namo ir gali gyventi regione ar bet kur kitur, kur jie yra pasirinkę. Aurelijau, kaip viena iš sričių, kurie gali atgaivinti Lietuvos kaimą, regionus, susivernuot ir žemės ūkį, kad jis turėtų tapti strateginiu sektorium, kaip savo programos dalį įvardinat ir tai, kad dėrėsitės dėl teisingesnių ES išmokų žemdirbiam, kuo dabartinės tos išmokos yra neteisingos ir kaip tas žemės ūkio stiprinimas padėtų atsigauti regionam, kaip jūs tai matote? Na, pirmiausia, tai turbūt visi atsimenam pažadus, ar ne, kad buvo žadama, kad išmokos Lietuvos ūkininkam bus tokios pačios, kaip yra ūkininkam kitose ES valstybėse. Dabar tenka konstatuoti, kad to nebuvo pasiekta, taip ir nesusilygino šitos išmokos. Ir dėl ko jas reikėtų sulyginti, tai pasakysiu labai paprastai, ūkiškai tiesiog. Pirmiausia, tai mes esam bendra rinka. Tai ką tai reiškia, jeigu vieni ūkininkai gauna didesnį išmoką,
Nu, tai reiškia, kad jie gali pasidengti kaštus, gali padaryti geresnės investicijas, kažką tai inovatyviau padaryti ir sukurti. Ir jų produkcija dėl šitų išmokų jinai yra pigesnė, ar ne? O konkuruotai visi konkuruoja toj pačioj rinkoje. Tai reiškia, kad mūsų ūkis tampa nu, mažiau konkurencingas toj pačioj Europos Sąjungoje. Toliau, jeigu mes pasižiūrėtumėm net ir tas pačias investicijas arba išlaidas, kurias patiria ūkininkai, tai technika turbūt Vokietijoje ir Lietuvoje, nu, ko gero, kad tą patį kainuoja. Turbūt tie patys pinigai už tą traktorių, kurio čia dabar visi piktinasi miestiečiai, kad čia kokie prabangus traktoriai ir vis dar galvoja, kad ūkininkai turbūt su arkliu turėtų art laukus ir ten vaikščiot su šakė bulvės kas ar sodint ar panašiai. Tai taip nieks nebedaro. Galima čia namuose už namo kampą va, tokio ūkininkavimo tokio užsiimti, bet čia ne žemės ūkis. Čia yra laisvalaikio praleidimo forma. Hobis. Hobis. Tai jeigu mes šnekam apie žemės ūkį ir kad jisai būtų konkurencingas, tai Lietuvos ūkininkai turėtų turėti tas pačias galimybes ir tada mes galim konkuruoti. Tada mes tampam lygiai verčiai toj pačioj Europos Sąjungoje, kuri, kaip ir sakiau, yra davusi tokį pažadą, sukūrusi tokį lūkestį Lietuvos ūkiam. Ir nu, natūralu, kad visgi nu, žemės ūkis yra pagrinde regionuose, nu, ne mieste. Nėra čia dirbamų laukų, ar ne? Nevyksta čia nei gyvulininkystė, nei augalininkystė. Nu, taip sakau, balkone ten irgi gali užsiauginti prieskoninių kažkokių tai augalų, bet ten, kur vyksta pagrindinis veiksmas, tai yra regionai. Ir jeigu žemės ūkis bus stiprus, jeigu žmonės turės galimybes imtis šitos ūkio šakos, tai tada bus daugiau ir jaunų žmonių norinčių gyventi regione. Nes paprastai jie tada ten ir įsikuria, pasistato sodybas, ten apsigyvena, ten ūkininkauja ir tiesą sakant, tai irgi yra labai didelis iššūkis, nes irgi visa Europa kalba apie tai, kad vis mažiau ir mažiau jaunų žmonių renkasi ūkininkavimą. Ir visi dabar čia įsivaizduoja, kad viską padarys robotai. Nu, gal kada nors, ką nors ir padarys. Yra dabar ir dabar yra tokios technikos, kuri gali keurą parą žemės ūkį dirbti. Bet tikrai visa žemės ūkis netaps robotų tik tai valdomu, atliekamu, vis tiek ten reikės žmonių ir tie žmonės turi turėti motivaciją užsiimti šitą sritį. Aurelijau, galų gale norėtųsi iš tikrųjų pasiteirauti dar paskutinių klausimų apie jūs kalbėjot apie jaunas šeimas, kurios turi sugrįžti į regionus ir mes kalbam ne tik apie žmonės, kurie pasilieka Lietuvoje arba susigundo iš didmiesčių keltis į regionus, tačiau taip pat ir jaunas šeimas, jaunus lietuvius, kurie yra išvykę šiandien ir vis dar pasidairo į Lietuvą ir norėtų čia grįžti. Tai kokios politikos jūs kaip prezidentas imtumėtės, kad tie jauni žmonės, iš tikrųjų, kad jie sugrįžtų į Lietuvą ir jie pripildytų mūsų tuos regionus atgaivintų, nes, kaip žinia, ta emigracija į užsienį turbūt ir buvo vienas pagrindinių veiksnių, kuris sumažino tą gyventojų kiekį kaimuose, regionuose, padarė juos tuštesnius. Tai kaip pasiekti tai, kad lietuviai grįžtų į Lietuvą ir į regionus? Tai mes tokį jau kaip ir gerą pokytį buvom šiek tiek kaip ir pasiekę 16-20 metais, kada buvo ta kryptis pasisukusi atgal į Lietuvą. Žmonės buvo pradėję grįžinėti ir pagrindinis dalykas, dėl ko jie sakė, kad jie grįžta, jie sakė, kad nu, vėlgi mato valstybės pastangas, padėti žmonėm, kurie sugrįžta, padėti įsikurt, padėti šeimom, vėlgi, kaip ir sakiau, tiek būsto paramos programos, tiek galimybė turėti darbo vietą arba ją susikurti pačiam, nes žmonės būna, kad ir grįžta užsidirbę pinigų. Tai jeigu jiem yra aišku ir jeigu jie mato, kad jie valstybė yra laukiami, o ne vadinami ten visokiais pavadinimais, kad
kartais tarp eilučių net užsimenant, kad nu ir kas čia tokia išvažiavo ir kaip gerai, kad jie išvažiavo, maždaug mums mažiau rūpesčio. Tai jeigu valstybė tokiu būdu su savo išvažiavusiai žmonėm komunikuoja ir siunčia tokį ženklą, nu tai jie niekada negrįž. Ir jeigu mes sakom, kad mums reikia tų mūsų išvykusių, kad jie yra mums kaip šaliai labai svarbus ir reikalingi, kad mes pasistengsim nesunaikinti infrastruktūros, kuri yra reikalinga parvykusiam žmonėm, tai jau čia nebelysim į detalės, tai čia tas pats ir švietimas, ir sveikatos priežiūra, ir visi kiti dalykai. Ir gal net pasiūlysim tam tikrus paketus čia kuriant verslus, vat mes vėl kalbėjom apie mokestinės lengvatas, tam tikras, ypatingai regionuose, nedidelės įmonės kuriant, nes paprastai žmonės pargrįžę tą ir daro, jie ten turi jau patirties, būna padirbėję ten įvairiose įmonės ir tokie ir grįžta, kurie turi šiek tiek ir pradinio kapitalo ir žino, ką ir kaip daryti ir grįžta į savo kraštą, tai valstybė turi sudaryti visas sąlygas tų sugrįžtančių žmonių. Pirmiausia, supaprastinti mechanizmus, kad čia būtų galima, kaip galima paprasčiau pargrįžti ir susitvarkyti visą biurokratiją, kuri čia pas mus į neviltį varo ne tik išvažiavusius, bet ir čia esančius, kad tai būtų labai paprasta, labai aišku, nesudėtinga padaryti. Ir kad vaikais būtų galima pasirūpinti, jeigu jie ten, sakykime, galbūt ir kitą kalbą jau yra išmokę, kad jie pargrįžę čia galėtų greitai priprasti integruotis, vėl išmokti lietuvių kalbą ir panašiai. Tai visas paketas, bet pirmiausiai tai yra žinia. Žinia, kad mums jūsų reikia. Ne kad gerai, kad jūs išvažiavot, o kad mums jūs esat reikalingi, labai gaila, kad taip atsitiko, gal valstybė negebėjo tada, gal neturėjo tiek galimybių, dabar jos yra visiškai kitokios ir žmonės, kurie grįžta paprastai, jie džiaugiasi, kad jie gali savo ateitį kur čia. Aureliu, ačiū šiandieną Jums už pokalbį. Priminsiu žiūrovam, kad šiandien kalbėjome su Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos kandidatu į prezidento postą Aureliumi Veryga, laidą vedžiau aš Dovilas Petkus, ačiū visiems, kas žiūrėjote ir iki kitų kartų. Iki. Politinė reklama apmokėta iš Lietuvos valstiečių ir Žaliųjų sąjungos politinės kampanijos sąskaitos.